Atraskite drąsą kiekviename žingsnyje stalo žaidime Mergaitė su šautuvu. Žaidimas sukurtas pagal populiarią to paties pavadinimo Mariaus Marcinkevičiaus ir Linos Itakaki knygą. Pasiruošimas žaidimui. Padėkite žaidimo lentą stalo viduryje. Atskirai išmaišykite veiksmo, atsargų, pagalbos ir priešų kortas. Padėkite jas šalia žaidimo lentos visiems pasiekiamoje vietoje. Šalia lentos padėkite atverstas 1 atsargų ir 3 pagalbos kortos. Išsirinkite vieną misijos kortą ir padėkite atverstą šalia žaidimo lentos. Padėkite juodą ir raudoną žymeklius pavojaus takelyje. Padėkite resursų žymeklius ant resursų laukelių. Padėkite 2 priešų figūrėles ant bendruomenės pastato regiono laukelio. Ir atsitiktinė tvarka išdėliokite figūrėles bunkerių regionuose, kuo labiau jas išskirstydami po skirtingus bunkerius. Pavyzdžiui, žaidžiant 4 žaidėjams, 2 bunkeriai turės po 1 figūrėlę, 1 bunkeris 2. Šalia lentos padėkite gynybos ir maskuotės žetonus. Taip pat šalia pasidėkite misijai reikalingus žetonus. Kiekvienam žaidėjui padalinkite po 2 užverstas veiksmo kortas. Išsirinkite, kas pradės žaidimą. Duokite šiam žaidėjui priešo žetoną, atverstą balta puse. Žaidimo tikslas. Žaidžiant vienoje komandoje ir paeiliui atliekant ėjimus, sėkmingai įvykdyti 1 misijos kortą ir 4 atsargų kortų užduotis. Žaidimo eiga. Judėjimas. Savo ėjimo pradžioje aktyvus žaidėjas privalo 1 kartą perkelti savo figūrėlę į bet kurį šalia esantį regioną, besiribojantį su dabartiniu regionu. Viename regione gali būti neribotas skaičius figūrėlių, įskaitant žaidėjų ir priešų figūrėlės. Jeigu žaidėjas nusprendžia pajudėti į regioną, kuriame yra priešo figūrėlė, per 1 laiptelį pakyla pavojaus lygis. Regiono veiksmai. Pajudėjęs žemėlapyje, žaidėjas gali gauti 1 tame regione nurodytą resursą – maistą, įrankį, audinį arba ginklą. Kiekvieną kartą gavęs resursą žaidėjas paslenka žymeklį resurso takelyje per 1 laukelį į priekį. Kiekvieno resurso takeliu galima kilti iki 7 laukelio. Resursai žaidime yra bendri, priklauso visai komandai. Todėl imant ir naudojant sukauptus resursus rekomenduojama tartis visiems žaidėjams. Veiksmo kortos. Žaidėjas rankoje gali turėti nedaugiau kaip 4 veiksmo kortas. Kiekvieno savo ėjimo pabaigoje žaidėjas privalo nuo kaladės viršaus į ranką paimti 1 veiksmo kortą. Jeigu žaidėjas jau turi 4 kortas rankoje, prieš imdamas naują jis privalo išmesti bet kurią 1 turimą kortą iš rankos. Ant daugumos veiksmo kortų vaizduojamas tam tikras resursas. Šias kortas žaidėjas gali panaudoti judėdamas į kitus regionus ir už jas gauti daugiau resursų. Norint panaudoti šią kortą ant regiono laukelio ir veiksmo kortos, pavaizduotas resursas turi sutapti. Vieno ėjimo metu žaidėjas gali panaudoti neribotą skaičių veiksmo kortų. Pavyzdžiui, Jonas pajuda į mokyklos namų regiono laukelį ir panaudoja 2 įrankių kortas, todėl iš viso gauna 3 įrankių resursus. Veiksmo kortas gali turėti vienkartinį efektą. Pavyzdžiui, žemėlapyje pajudėk per 3 regionus vietoje 1. Šias kortas žaidėjas gali panaudoti savo ėjimo metu. Visos veiksmo kortos yra vienkartinės. Panaudotos jos padedamos į panaudotų kortų krūvelę šalia veiksmo kortų kaladės. Jeigu veiksmo kortų kaladė pasibaigia, išmaišoma panaudotų veiksmo kortų kaladė ir traukiama iš jos. Savo ėjimo metu žaidėjas gali panaudoti neribotą skaičių veiksmo kortų. Atsargų kortos. Žaidimo metu žaidėjai turi apsirūpinti atsargomis, tai yra bendrai įvykdyti bent 4 atsargų kortų užduotis. Vykdoma tuo metu ant stalo atverstos atsargų kortos užduotis. Ant kiekvienos atsargų kortos nurodytas regiono pavadinimas ir tam tikri resursai. Jeigu pajudėjęs žemėlapyje žaidėjas atsiduria nurodytame regione, jis gali sumokėti visus nurodytus resursus ir įvykdyti atverstos atsargų kortos užduotį. Kiekvieną kartą įvykdę atsargų kortos užduotį, tampate atsparesni priešų keliamam pavojui ir raudonas, maksimalus pavojaus žymeklis pastumiamas per 1 laukelį į viršų. Įvykdę atverstos atsargų kortos užduotį, atverskite 1 naują atsargų kortą ir padėkite ją ant jau panaudotos atsargų kortos. Pagalbos kortos. Savo ėjimo metu žaidėjas gali įsigyti bet kurią iš 3 atverstų pagalbos kortų, sumokėdamas tiek įrankių, kiek nurodyta kortos viršuje. Įsigijęs pagalbos kortą, žaidėjas pasideda ją atverstą priešais save. Viso likusio žaidimo metu šis žaidėjas gali naudoti šioje kortoje aprašytą efektą. Kiekvienas žaidėjas žaidimo metu gali įsigyti nedaugiau kaip 2 pagalbos kortas. Misijos kortos. Žaidime yra 5 skirtingos misijos. Kiekvieno žaidimo metu žaidėjai naudoja 1 misijos kortą, kurią išsirinko pasiruošimo etape. Žaidžiant pirmą kartą rekomenduojame naudoti misijos kortą pavadinimu Pasala prie bėgių. Kiekvienoje misijos kortoje yra užduotis, kurią žaidėjai privalo vykdyti žaidimo metu. Kai kuriuose kortose taip pat pateiktos papildomos pasiruošimo instrukcijos ar papildomi komponentai, naudojami vykdant tik šią misiją.
Pavyzdžiui, misijoje Pasala prie bėgių pasiruoškite dvipusį žemėlapio ir dinamito žetoną. Padėkite į Magdės bunkerio regione žemėlapio į viršų. Misijos užduotis aprašytos eilės tvarka. Priešų judėjimas. Kaskart žaidėjams atlikus 2 ėjimus, savo ėjimą atlieka priešai. Priminimui apie priešo ėjimą naudojamas priešo žetonas. Po savo ėjimo žaidėjas turi apversti priešo žetoną ir duoti jį sekančiam žaidėjui pagal laikrodžio rodyklę. Priešo žetonas turi pavojingą raudoną ir nepavojingą pusę. Jeigu žaidėjas priešais save turi žetoną atverstą pavojingą pusę, tai reiškia, kad po šio ėjimo eis priešai. Priešo ėjimo metu abu priešai pajuda po vieną kartą. Judėti pradeda priešas pažymėtas 1 numeriu. Atverskite priešo kortą ir nurodytą kryptimi perkelkite pirmojo priešo figūrėlę. Su antruoju priešu padarykite tą patį. Jeigu priešo kortoje nurodytą kryptimi pajudėti neįmanoma, nes priešas judėtų už žemėlapio ribų, tada šis priešas lieka toje pačioje vietoje. Jeigu priešo ėjimo metu bent vienas priešas įžengia į regioną, kuriame yra neapsaugotas žaidėjas arba bunkeris, pakyla pavojaus lygis. Tad pastumkite pavojaus žetoną per vieną laukelį į viršų. Per vieną priešo ėjimą pavojaus lygis gali pakilti tik vieną kartą, net jeigu abu priešai įeina į neapsaugotus regionus. Maskuotės ir gynybos žetonai. Kad apsisaugotų nuo priešo, žaidėjai savo ėjimo metu gali įsigyti gynybos ir maskuotės žetonus. Vienas gynybos žetonas kainuoja 5 ginklus. Gynybos žetoną įsigijęs žaidėjas pasideda jį priešais. Kai kitą kartą šis žaidėjas susitiks su priešu tame pačiame regione, žaidėjas privalės grąžinti gynybos žetoną, tačiau pavojaus lygis nepakils. Vienas maskuotės žetonas kainuoja 5 audinius. Maskuotės žetoną žaidėjas gali įsigyti tik būdamas bunkerio regione. Įsigijęs maskuotės žetoną, žaidėjas padeda jį bunkerio regione, kuriame dabar yra. Kitą kartą priešų įėjus į šį regioną žaidėjas turės grąžinti maskuotės žetoną, bet pavojaus lygis nepakils. Vienas panaudotas gynybos arba maskuotės žetonas vienam priešo ėjimui apsaugo visą regioną. Žaidėjas gali apginti bunkerį su gynybos žetonu arba pats pasislėpti užmaskuotame bunkeryje. Pavyzdžiui, net jeigu abu priešai įeina į užmaskuotą bunkerį, kuriame yra keletas žaidėjų, panaudojus vieną maskuotės žetoną, pavojaus lygis nepakyla. Pajudėjęs žemėlapyje žaidėjas gali atlikti kiek nori papildomų veiksmų. Panaudoti veiksmo kortas, įvykdyti atsargų kortos užduotį, įsigyti pagalbos kortą, įsigyti gynybos arba maskuotės žetoną, iškeisti 2 įrankius į bet kurį vieną resursą. Žaidimo pabaiga. Žaidimas baigiamas tada, kai žaidėjai vykdo 1 misijos ir 4 atsargų kortų užduotis. Laimėsite tuo atveju, jeigu juodasis pavojaus žymeklis bus žemiau raudonojo. Žaidimo metu juodasis pavojaus žymeklis gali pasiekti ir aplenkti raudonąjį, tačiau žaidėjai vis tiek gali laimėti, jeigu žaidimo pabaigoje jis bus žemiau raudonojo žymeklio. Abu žymekliai pavojaus takelėje gali kilti iki 7 laukelio, tačiau juodajam pasiekus viršūnę pralaimėsite nedelsiant. Žaidimo versijos. Žaidimas turi skirtingus sudėtingumo lygius, kuriuos galite pasirinkti prieš pradedant žaidimą. Pradedančiųjų variantas. Pasiruošimo metu maksimalaus pavojaus žymeklį padėkite ant 3 laukelio. Žaidimo metu reikia įvykdyti 3 atsargų kortų užduotis vietoje 4. Nenaudokite pagalbos kortų. Galite žaisti su atverstomis veiksmo kortomis. Variantas su papildomais iššūkiais. Vadovaukitės raudonų tekstu misijos kortose. Galite žaisti tik su viena priešo figūrėle, tačiau priešas per kiekvieną savo ėjimą judės 3 kartus. Reikės atversti 3 priešo kortas, kaskart žaidėjams atlikus 2 ėjimus. Įsijauskite į partizanų vaidmenį ir sugalvokite geriausią būdą nugalėti priešą.